Daugkartiniai LKL prizininkai Šiaulių krepšininkai niekaip negali įveikti Alytaus ekipos. Nebuvo išimtimi ir trečiadienio vakaras, kur taurės rungtynėse komandos susigrūmė dar kartą. Pirmasis kėlinys vyko lygiai. Po antrojo ketvirčio dzūkai turėjo 8 taškų persvarą. Vienu metu jis buvo išaugęs iki 18 taškų. Tačiau Šiaulių komanda, suprasdama, kad laukia atsakomosios rungtynės namuose, po kurių bus susumuotas rezultatas, kovojo iki galo ir jiems pavyko sumažinti taškų deficitą iki minus 11. Rungtynės baigėsi rezultatu 80-69. Tris kartus išlošti vis tik yra sunku, jie prisitaiko ten prie mūsų žaidimo ir taip toliau, ir tuo labiau, kad tai komanda tikrai lygi, nėra silpnesnė už mus, tai tikrai džiugina tas. Ir tas taškų skirtumas 11 taškų. Vien sakyčiau, jeigu kas būtų prieš varžybas pasakė 11 taškų, tikrai būčiau ir patenkintas, ir kad net ir būčiau bet kokio pergalės atveju patenkintas. Tad važiuosim į Šiaulius su šiokiu tokiu bagažu. Alytaus ir Šiaulių krepšininkus tvarkaraštį suveda itin dažnai. Maždaug per mėnesį sužaista 3 kartus. Alytaus Dzūkijos treneris tikisi, kad komanda pateks į kitą etapą, tačiau pripažįsta, kad tai padaryti nebus lengva. Tie patys Šiauliai su Utena žaidė, turbūt pernai, kada išvyko į Šiauliai, išlošė 25 taškais prieš Uteną, o namie pralošė 20 taškų. Tai irgi toks didelis netikėtumas. Aišku, tos pavyzdžius visą laiką ne tik jums sakau, aišku, saviškiam savo komandai sakiau, kad tai neatsipalaiduotų. Tikiuos mums nenutiks taip. Kalbant apie LKL kovas, ar žadate stiprintis žaidėjais, ar jau esate patenkintas dabartinė situacija komandoje? Na, priklausy, ne, turbūt šiuo metu ne, nežadam stiprintis, nes yra visos daugmaž pozicijos aiškios, visos turim užpildytas. Aišku, norėtųsi gal vieno dar kokio kito žaidėjo, tačiau tas, kas yra, pilnai esu patenkintas, tik reikia truputėlį dar laiko, darbo ir nežinau, sliktai sakė, kaip žaidžiam, biškai vieni kiti daugiau supranta ir malonesnis, sakė, žaidimas gaunasi, daugiau skirstam kamuolius, daugiau gal su Dambrausko ypač atėjimu pasidarė toksai malonesnis, sakė, žaidimas, tas reiškia, daugiau dalinamės ir ta statistika atsispindi, mes jau padarom po 14-15 rezultatyvių perdavimų per varžybas, kas prieš tai būdavo 7-8, tai tas džiugina, aišku, irgi. Dzūkus į pergalę vedė Paulius Dambrauskas, pelnęs 21 tašką. Martynas Paliukienas ir Darius Gvezdauskas pridėjo po 11. Šiauliečių gretose rezultatyvumu išsiskyrė Derekas Nedhemas, pelnęs 15 taškų. Atsakomosios rungtynės Šiauliuose sausio 9 dieną.